Sveiki, Plasta sostinės krepšinio lygos gerbėjai. Trečiadienio vakarą špagas surėmė dvi Plasta sostinės C lygos F grupės lyderės. Savo aikštėje žaidęs Vilrufas ir BC Dugno ekipa. Abi komandos pastaruoju metu demonstravo puikią formą, tad nenuostabu, jog būtent šių klubų akistata ir pelnė savaitės rungtynių nominaciją. Susitikimą aikštės šeimininkai pradėjo įspūdingu spurtu 13-3, o pirmąjį kėlinuką laimėjo daugiau nei užtikrintai 29. Atrodė, kad šioje dvikovoje intrigos nebus nė kvapo. Vis tik kovingieji BC Dugno krepšininkai antrajame kėlinuke atsitokėjo, o sužaidus daugiau nei 16 minučių jau alsavo varžovams į nugaras 30-32. Vos pajutę pavojų, Vilrufo krepšininkai davė atsakomąjį smūgį bei pelnė 14 taškų iš eilės. Trečiojo ketvirčio viduryje susigrąžino triuškinamą persvarą 49-32. Tačiau per anksti atsipalaidavę aikštės šeimininkai vos neprisižaidė. Lemiamame kėlinuke svečių armija kovėsi negailėdama jėgų ir likus žaisti 3,5 minutės ištirpdė turėtą deficitą iki minimumo 59-60. Visgi tam, kad būtų pasiekta pergalė, BC Dugno vyrams pritrūko šiek tiek sėkmės ir jėgų. Atlaikę dar vieną varžovų šturmą, Vilrufo vyrai tiksliau sužaidė pagrindinio laiko pabaigą ir nuaidėjus finaliniai sirenai šventė dramatišką pergalę rezultatu 69-64. Nugalėtojų komandoje rezultatyviausiai žaidė Darius Bukelis, pelnęs 21 tašką. Tadas Girnius pridėjo 12 taškų ir 21 atkovotą kamuolį, o Jurijai Mendus į savo sąskaitą įsirašė 11 taškų. BC Dugno gretose išsiskyrė Karolis Daukša įmetęs 22 taškus. Jam puikiai talkino Juozas Andriuška pridėjęs 20 taškų. Tai buvo jau 9-oji Vilrufo pergalė iš eilės, užtikrinusi komandai pirmąją vietą F grupėje. Tuo tarpu trečiąją nesėkmę patyręs BC Dugnas vis dar turi geriausius šansus kovoje dėl antrosios pozicijos. Iki pasimatymo kitose Plasta sostinės krepšinio lygos kovose. Šiandieninį žaidimą, nežiūrint į tai, kad priešininkai susirinko visgi šešiese tik tai. Mūsų buvo žymiai daugiau, 10 žmonių, lygtais atitolom 20 taškų trečio kėlinio viduryje. Po to kažkaip pradėjom kaitaliuoti savo sudėtį, 5 žaidėjai ten, 5 žaidėjai ant suoliuko. Gavosi, kad vyrai, nors ir 5, 6 žmogus pas juos gavo 5 pražangą, bet 5 pasivijo mus iki 1 taško. Ačiū Dievui, teko išnešti sveiką kailį. Spragos, tai galbūt tų spragų, taip ir nebuvo, bet tai sakau, per anksti patikėjom pergalę. Tai tiek, tai va. Ir norėčiau vyram, aišku, padėkoti už tokias varžybas, visgi mano gimtadienis. Ačiū vyrai! Nu ką, žaidėm kaip su tokia sudėtim tikrai neblogai, kadangi traumos vėl išretino, žaidėm su vienu aukštu, nebuvo komandos lyderio, sužaidėm labai gerai kaip su tokia sudėtim, nežinau. Mūsų pagrindinė problema yra traumos, tiesiog jeigu būtų visi susirinkę, ta prasme, manau tikrai būtų geriau. Ir tai sakau, rezultatas pakankamai geras, manau, kad su lyderiais būtumėm laimėję.